Ένα. Čia viduriai, blėt, rajono. Ai, blėt, va čia reikėjo užsukti. Ten mačiau, ai, ne, ne, nereikia. Ten nepiežas kūna. Sumaišiau, blėt. Kas mažiukas, mm-hmm. Bet irgi break mašin ir bats atsirado. Ką? Ten. Nu. Namas. Viskas užmesta, supūvė nachui. Važiuok iš lėto, blėt, nelėk, nachui. Nelėk, rašas viskas. Kažkokį pradėlėmį kamerą.
kažkoks garsas važiuokliai, din, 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 din. Tik ten galim pažiūrėti, visiek kaip probazė pradėkime, viskas. Užnieks, pamačiai pažiūrėsim. Pažiūrėsim, pažiūrėsim.
Алитую вам, блядь, уж кишей. Конеку токи чуть не писай, шо на, блядь. О, сали. Ну возьмёк я у Деси, блядь, в моменты стовинно. Рейсу, блядь. Не бьёю, как той пурдуту и менты и рапсиперкинея, на. Все, нахуй ту ивги. Тебе мой келе. Не, прям же, постатить не обозначу, это с...